Ar norėtum keptuvės, kur yra panaši kaip ketaus keptuvė, bet yra lengva ir nelimpanti? Tai yra karboninio plieno keptuvė. Karboninio plieno keptuvės jos gaminamos iš geležies ir anglies lydinio. Taigi sudėtimi jos šiek tiek panašios į ketaus keptuvės, tačiau kadangi jų yra kitokia sudėtis, jas galima pagaminti ir šiek tiek plonesnės. Dėl to, kad jos yra plonesnės, aišku, jos yra lengvesnės ir dar dėl to, kad jos plonesnės, jas galima kur kas lengviau ir greičiau valdyti. Taigi su jomis kepti šiek tiek yra lengviau negu su kitomis, tarkim, ketaus keptuvėmis. Dar vienas dalykas, galbūt čia atrodo kaip kažkokia yra danga, tačiau čia absoliučiai jokios dangos nėra. Tai yra tiesiog taip pagamintas metalas ir laiku bėgant jas prižiūrimus lygiai taip pat kaip ketaus keptuvės, tiesiog susidaro nuo aliejaus patina ir tampa jos visiškai nelimpančios. Taigi mes galim lengvai kepti kiaušinius, galime kepti kitokius patiekalus, kurie įprastai liptų. Tai kokiegi privalumai karboninio plieno keptuvių? Tai visų pirmiausia, kaip ir minėjau, nelimpantis paviršius. Ir tai yra būtent tos keptuvės, kurią mes galime pakeisti teflonės savo keptuvės. Nes kaip mes jau žinom, teflonės keptuvės, jos lupasi, tas teflonas pakliūna į maistą ir mes tefloną valgome. O tai yra toksiška ir nuodinga ir daug kas iš tikrųjų pradeda vengti tefloninių keptuvių ir būtent ieško alternatyvų. Tai karboninio plieno keptuvė yra kuo puikiausia alternatyva. Antras dalykas yra tai, kadangi jos savo savybėmis labai panašios į ketaus keptuvės, jos tarnauja labai ilgai. Ir būtent dėl to, kad čia nėra jokio absoliučiai paviršiaus, nėra kam luptis, tai mes tiesiog turim tą paprasčiausią keptuvę ir mes ją turėsime daugelį metų. Dar vienas privalumas yra tai, kad šios keptuvės panašiai kaip ketaus keptuvės, jos nebijo labai aukštos temperatūros. Taigi mes drąsiai galime skrudinti kepinius tokius kaip steiką. Kitas dalykas yra tai, kad šios keptuvės jas galime kepti ant visų paviršių. Taigi tai gali būti tiesiog indukcinė viryklė, gali būti dujinė arba mes ją galim visą dėti į orkaitę, kadangi rankinė irgi yra metalinė. Minusas būtų tai, kad jas prižiūrėti reikia šiek tiek darbo. Taigi mes negalime dėti į indaplovę. Ir kitas dalykas yra tai, kad baigus kepti jas išplovus reikia gerai nusausinti, kadangi panašiai kaip ketaus keptuvės jos gali šiek tiek rūdyti. Taigi, karboninio plieno keptuvės yra tiems, kas ieško kuo pakeisti savo tefloninę keptuvę, nes būtent jos yra visiškai nelimpančios, jos tarnauja labai ilgai ir jomis kepti sveika, kadangi sudėtyje yra labai daug geležies.